Būkite pasveikintos, mylimiausios, brangiausios ir svarbiausios. Dabar Pasvalys yra be šio vidurio polėje. Jehensas Meniga ir 3 taškai. Žaidimo Mantas Šernis rungtynėse su Alytaus Dzūkija, Dominikas Domarkas, karštas peilis per šaltą sviestą. Pieno žvaigždės ketvirtajame rate rungtyniauja tikrai prastai. Dabar Janikas Frankė perima kamuolį, 2 taškai ir ugningas aikštelės šeimininkų startas. Kuriais spurtais apsigečia komandos Stevenas Eini. Iš čia jau, tame mače nesitikėjo, čia Branko Mirkovičius. Ir Želionis iš viršaus padėkoja. Arvinas Šikšnius. Tai susitarimas Pasvaliui pavykęs. Branko Mirkovičius ir po galais brauk. Žaidėjas dabar ne visai vykęs Domarko perdavimas. Tomas Lekūnas su perimtų kamuoliu. Tomas Lekūnas iš toli. Tomas Lekūnas paglosto. Lekomtas iš toli. Ir tai klausmetimas. Blogas darbas po gero. Janikas Frankė gauna bloką nuo Mindaugo Sušinsko ir tokie yra. Jie jau nekartą minėjome, kokios yra komandų netektis ir problemos. 2 taškai, kuriuos vėl primena to Arvido, kuris galingai pradėjo sezoną. Čia Jehensas Maniga žaidžia kol kas. Lyksvaras sugeba išlaikyti kamulio kontrolę, atlieka perdavimą į kraštą ir čia Branko ir Frankė, su kurios nežaidžia šiose rungtynėse. Danielis Amigo, Meksikos nacionalinės rinktinės vidurio polėjas, tačiau čia turim Olandijos rinktinės. Janikas Frankė ir virsta iš klumpių Simas Jerumbauskas, 2 taškai su pražanga. Janikas Frankė esančios komandos tikrai labiau tarsi nori dabar nei Lietkabelio, ar žinoma Ryto su Žalgiriu. Čia tokie vaizdeliai. Kas 3 taškių trečiajame kelinyje, Martynas Pocevičius. Vienus į bet turi dar vieną galimybę lyginti rezultatą arba į persverti savo naudai. Ignas Sargiūnas. Gadiliausko ilgos rankos tenai padėjo nusimti kamuolį po savojų grepšių. Manu Lelį 3 taškų liniją siunčiamas kamuolys Sušinskui. Arčiau krepšio Mindaugas Sušinskas. Plius jis iš toli šauna netiksliai. Mindaugas Sušinskas. Ne, tai yra viskas. 85-79. Prienų komanda paneigė visas iš ankstinės prognozes ir iškovoja vieną svarbiausių šio sezono pergalių, išsaugodama ir netgi, sakyčiau, labai padidindama, gerokai išaukštindama savo šansus.